diena su gyvūnais, skirta būtent pasauliniai gyvūnų globos dienai. Ši diena vadinasi Meilė vaikšto keturiomis kojomis. Tai vat ir tą dieną, tų veiklų metu mokome vaikus ne tik pažinti įvairius gyvūnus, jų veislės, jų savybės, charakterio bruožus, bet kaip tinkamai su tais gyvūnais ir elgtis. Kad gyvūnas neturi būti kalėdinė dovana vaikui, kad gyvūnas negali būti vietoj lėlės arba kažkokio kamoliuko, kuris gali būti mėtomas, svaidomas. Ketvirti metai iš eilės remiame beglobių gyvūnų organizaciją Spuma, kurie rūpinasi labiau katinėliais. Ir antri metai pradėjom draugauti su beglobių gyvūnų organizacija Mažasis draugas. Tai jie labiau globoja šuniukus. Tai va, tom dviem organizacijom mūsų nuostabi mokyklos bendruomenė ir surinko tikrai didelį kiekį tos labdaros beglobėm gyvūnam. Nuo maistelio iki žaisliukų. Kas nemyli gyvūnų, tam prasmės gal ir nėra, nes jie nei pastebi, nei žino, nei domisi. Bet gyvūnų mylėtojams tai yra didžiulė prasmė, juolab, kad ši diena švenčiama visame pasaulyje ir žmonės tikrai yra žmonių, kurie labai daug daro dėl gyvūnų. Tai ši diena gal, aš sakyčiau, tokia simbolinė ne tik patiem gyvūnams, bet būtent globėjams jų. Nes ir pavadinime, kad tai yra pasaulinė gyvūnų globos diena. Tai iš tikrųjų reikėtų gal čia padėkoti šią dieną, pagerbti gyvūnų globėjus, savanorius, žmonės, kurie stengiasi dėl gyvūnų gerovės, kurie gelbsti benamius, kurie juos gydo. Aukoti labai patinka, tai yra ir tėvelių visų pirma nuopelnas. Ir patys vaikai sako, kad jiem juk šalta žiema, jie juk išmesti, tai va ir visokių yra paklotukų vaikai atnešė gyvūnam. O ar ši diena patinka, tai tikrai taip. Nes tai vienintelė diena, kada jie gali ateiti su savo augintiniu, juo pasidžiaugti, parodyti kitiems, supažindyti draugus su savo augintiniu. Ir kai vaikų klausėme, kokia diena mokykloje jums per mokslo metus buvo įsimintiniausia, tai vat gyvūnų diena beveik visi mokiniai ir paminė.